Sveiki. Čia gandrai dabar yra filmuojami lizde, kažkur tai Aukštaitijoje. Balandžio 26 diena. Oras jau šiek tiek atšilęs. Lygtais lizde buvo matoma gandriuko galva. Jį maitino, matyt, mama ir tėtis. Ar pasislėpė. Ir gandrai dabar būdė ar saugo, nežinau. Ir aš nesivaizduoju tokių nesąmonių, kada kalba apie paukščių gripą, neegzistuojantį tokią. Net jeigu jisai egzistuotų, tai aš nesivaizduoju, kaip galima pakelti ranką prieš aplamai, prieš gyvį. O prasideda kamasutra, pažiūrėjo, prasideda lipimas ant galvos, čia matyti pačiai patinas, viršui jo žmona sako, jeigu tu myli mane, tai išnešk šiukšlės ir prasideda lesimas smegenų. Na, štai tokia toks likimas, tokia karma jau tų gyvių. Tai va, tai toks trumpas video apie gandrus Lietuvoje. Kas galite, turite kuom, šaudykite tokius kadrus, ne pačius gyvūnus, o tik tai vaizdus užtenka. Jeigu kam valgio trūksta, yra parduotuvėse, paprašykite išmaldos, bet nereikia jų šaudyti, medžioti. Plamai gyvūnų nereikia, gamta pati savęs sureguliuoja ir pasirūpina savimi, ten vyroja harmonija. Ir balansas savaime nustato viską, kam gyvent, kam pabaig gyvenimą. Tai tiek apie tos gražius gyvūnus, kurių bus apstu Lietuvoje. Bus malono pasižiūrėti, dėkite nuotraukas į Facebooką su gamtos vaizdais, mažiau su politika. Kad nekelti irzulo tarp žmonių. Tiesiog dalinkitės geromis emocijomis. Nuo to net priklausys ir orai Lietuvoje. Tai ne jumoras. Ačiū, kad žiūrite. Su jumis buvo Smiskevičius, tom filmą ir baigiu. Iki malonaus.